Kai man būna liūdna, įsijungiu liūdną muziką ir tada įsijungiu citatų puslapį ir skaitau jas. Citatose savęs ieškau. Kai dirbau jaunimo darbuotoju, ateidavo mergaitė, kuri rengdavosi kaip berniukas. Kapinosi vyriškais kvepalais ir pjaustydavosi rankas. Mes visi jaunimo centre darbuotojai su ja dirbom. Dabar ji turi draugą ir atrodo laiminga. Tai buvo ryškiausias įvykis, kai matai akise, kaip pasikeitė žmogus. Man buvo svarbu, kad galėjau padėti žmonėms. Vilniuje vakar sėdėjau nuo 6 valandos vakaro iki 23. Ieškojau, kam galėčiau parašyti ir pasikviesti į svečius. Pasėdėti, išgerti alaus, vyno. Ir aš supratau, kad neturiu ką pasikviesti. Visi būna išvažiavę, užsijėmę, neturi laiko. Ir nenori nieko girdėti ir matyti. Dabar aš nežinau, dėl ko gyvenu. Kai man būna liūdna, įsijungiu liūdną muziką. Ir įsijungiu citatų puslapį. Skaitau citatas, ieškau jose savęs. Iš pradžių skaitau pačias liūdniausias, o vėliau skaitau linksmesnes.